Jo, bratanai, zdarova. Čia Vigi Mausas in the house su Biena. Biena. Su Biena. Ебай. Короче, записываем с Убена, блядь, по кебаба нахуй. Добрый, блядь, только сотос нахуй, жены. Нас нахуй из психушки свожет, блядь, кашкур намо. Кависка гали психушки подарит. Ир Wi-Fi сира, ир интернета сира, ир розетчу пора ира. Ну короче, как ты, блядь, манча персикая. Šitas visas, žinai, sisteminis šūdas, короче. Nu, sistema, matrica, ten kažką, blėt, pizdu, nah. Nesipalin, pats, vomo, taip, blėt, prieš kut, nah. Biški žaizdų yra, bet pahui. Pahui, nahui. Aš, žinai, sėdi ten durkai vienas. Plaunas rankas pastoji, nu sakau, nesipalink tu žmogau, nu, išgyvensi tu šitą psichbolnicą, nenumirsi. Nu, mane išrašė, blet, mėnesį sėdėjo, mėnesį. Tu įsivaizduoji, mėnesį psichuškai sėdėjo. Aiiiiks tu. Taigi čia trumpas laikas. Kai nori išsėdėt, tai gali pusmetį sėdėt, metus gali sėdėt. A jeigu geras būsi, tai rokiškai pakliusi ir 2 metus pusė, blė. Pusė. Vienur pusė, kitur pusė. Nu ir taip, ar vertica šitas pasaulis kažkaip. Žinai, nu tipinis žmogus, ką jis gali padaryti. Nu nusipirkę babą per boltą, blė. Arba ten burgerį iš McDonald's. Nu ir suės, blė. Tipo sunku gyvent, nahu, ne? Tipo sunku, blėt, gyvent, nahu. Paimi, blėt, žačkos, įsidedi į burną, blėt, aprakytą galą, blėt. Burgerį savo tą. Ir visas sudėtingumas šio gyvenimo. A, blėt, nahu tą gyvenimą daryti tokį sudėtingą, žinai. Neturi pinigų, nevalgai, neturi ten pastogės, lauke gyveni. Puoch, kol tu kiši, blėt, maistą į burną ir išiksi koldūną, blėt, tai visos pasaulio bėdos pasibaigs. Ane? Nu gyvena tenai Afrikoje šitie, blėt, žmonės. Atrodo kaip žmonės, bet iš tikrųjų beždžionės, ane? Nes nu koks sveiko proto žmogus galėtų sėdėti Afrikoje, kai čia bomžai geriau gyvena, blėt. Ambasada neišleidžia savo piliečių, huisnim, pabėgėlis būk, per tvorą lipk. Bėk į geresnį gyvenimą, bėk nuo karo, blėt. Va taip va, pasanai. O, blėt, kebabų atsiriaugė, o, blėt. A, das jis fantastiš. Ir dar pėpsio turi bulvyčių. Oi, blei. Palučkadienį švęsti reikia. Nes palučka tik vieną kartą per mėnesį. Supranti. O tu jeigu chujovai švęsti palučkadienį, tai savo pinigus chujovai investuosi. Supranti, kame replės žmogau. Replės tame, kad nėra replių jokių, nu ir viskas. Sako, vergovė. Nu turi veikia 7 dutas vergus, nu ir ką, blėt. Kasgi man planšetė padarys, kasgi man padarys šitą kompiuterį tenai, blėt, kad galėčiau matricą hakint. Niekas nepadarys, matricą padarys, nes aš taip pat nemoku. Ane? Tai va. Tokį gerą gyvenimą gyveni, ant naujos sofkutės atsidrėbęs, kaklą išdrėbęs ir nuo feb 30 dienų padaręs. Va, blėt, easy. Nuo feb tai čia easy, blėt. Nuo feb tai easy. Būk tarp žmonių, blėt, ir bus tau nuo feb, nahui, kiek tu ten norėsi. Tokia va teisybė, tokia va tiesa.
Neišgalvota matrica. Tai va sėdžiu, blėt, tokį lovą, nahu. King size lova, blėt. O, blėt, Vygis užgyvena. Psichuškai gyveni, a viskas namie upgreidinasi. Kaip taip gali būt, blėt? Kaip taip gali būt, nu? Oi, senjorita, perdita, perdikaulita, radikulita. Žinai, noriu, vat, būt kaip Algis Ramanauskas. Pys šūdą jėterį ir sakyti, kad čiagi geras šūdas, taigi, blėt, pinigai kokie vis geriau negu tas sardelkas krauti, blėt. O, ir skambučio sulaukiu. Matrica skambina. Tuo mes tą telefoną, blėt, atrasim. Kas čia mūsų zvonė? Babulka, nu, babulka. Vėliau pakalbėsim su babulka. Nu, matrica susisiekti bando. Bet esam užimti. Daug laiko, daug darbo reik padaryt. Tai va, norėčiau, kai Algis Ramanauskas. Vis prikola, kad visas kolektyvas žvengtų. Ale per šaibą, ale per burną, ale per pažastį ir per nosį. Nu, vat kažkas tipo tokio. Eik tu gyvenk ir žvenk, blė. Žmonės gyvent nemoka šiais laikais. Užsibrėžė ten tikslą kažkokį, tai jo tvoj mat švartsų tap du kubu, blė. Ir po to Terminatorių 2-3 kartus nufilmuos. Va čia taip įsies. Užsibrėžk ir tų tikslą peržiūrėt Vygio visus vidasikus. Ir tu būsi, blėt, proto, ne genijus, bet Eugenijus. Oi, saulutė, užtemimas, kojos užtemimas. O, blėt. Blėt. Kuro, nesupranta, blėt. Jeigu dedu ragelį, nahu, tai nereik man skamint. Užsiėmęs Vygis, blėt, matrica hakin. Tai va, žmonės. Rimti reikalai su matrica tokia, kad tas, kas matrica mano, mato, tas gerai gyvena. A tas, kas matricas nemato, lai matricai tarnauja. Va ta va, Vygis pasakys taip va. Davai, pacanai.